esminiai akcentai - visų pirma, atsigauti po pirmų rungtynių fiziškai, nes vis tiek trumpas laiko tarpas, kad pasiruošti rusam. Aišku, pakeisti, man atrodo, ir žaidimo schemą, nes rusai žais tikriausiai ne penkiais gynėjais. Pasiruošimas tiek taktiškai, tiek fiziškai, aišku, susidėlioti akcentus ir nuteikti komandai, kad bus varžovas stipresnis. Motyvacijos, man atrodo, labai daug nereikia, nes žaidėjai patys supranta, kad žaisdami prieš bet kokį varžovą ir ypač tokio rango, tai yra tik prestižas jiems patiems įrodyti maksimum, ką jie sugeba. Futbole geriausias vaistas yra pergalė. Čia galime išradinėti bet ką, sakyti, bet nu, pergalė yra tas, kaip sakau, vaistas, kuris atneša pasikeitimą visoj komandai, pasitikėjime, žaidime ir taip toliau. Tai čia buvo labai svarbus momentas visai komandai gauti šitą pergalę. Pergalė prieš estus irgi mus emociškai pakėlė, viskas gerai, bet oficialiose varžybose 3 taškai yra 3 taškai ir vis tiek motyvacijos daugiau ir pasitikėjimo daugiau truputėlį, tai šitie 3 taškai, manau, yra labai svarbu. Treneris akcentuoja, kad būtų kokybės, būtų disciplina, kas yra svarbiausia, nes tikrai Rusijos rinktinė, nu, jinai yra tikrai stipri, bet nėra jinai neįveikiama. Visi esam žmonės ir žaisim prieš juos kaip su bet kuria komanda. Stengsimės parodyti tą gražų futbolą, ką mėginome prieš Maltą pirmajame kelnyje, tai žiūrėsime, kaip bus po varžymų. Treneris Marius išsiskiria savo braižų, matosi, kad yra buvęs geras žaidėjas, tikrai malonu su juo dirbti. Komanda bando žaisti futbolą, nemušt kamuolį į priekį, pajust tą žaidimą ir mėgautis to futbolu, nes vis tiek futbolas yra žaidžiamas su kojimus ir reikia daryti perdavimus, o ne vien smūgiuoti į priekį ir žaisti beleką, kaip sakant.